Europos parlamento nariai Rolandas Paksas ir Juozas Imbrasas apsilankė Žygaičiuose. Tai pirmieji parlamentarai atvykę susitikti su bendruomenė, išgirsti žmonių rūpesčius, baimės ir nerimą dėl skalūnų dujų žvalgybos ir gavybos jų žemėse. Mano buvimas, Juozo Imbraso buvimas šiandien yra pagrindinis tikslas, kad nuvežti jūsų mintį, kurią aš noriu perduoti valdančiai koalicijai, ministrui pirmininkui, aplinkos ministrui ir išsakyti savo nuomonę. Ir jūsų kalbėjimas, jūsų bėdos, jūsų godos šiandien yra labai svarbu. Parlamentarų teigimu, skalūnų dujų žvalgyba ir gavyba turi būti vertinama labai atsakingai. Būtina atsižvelgti į poveikį aplinkai ir žmonėms. Pirmiausia, turėjo būti atsakyta į bendruomenės klausimus ir tik po to išduoti leidimai. Manau, kad čia padaryta ir klaida, kad nepradėta pirmiausia dirbti su visuomenė, aiškinti tuos dalykus, o žmonės dabar įsižeidė, nežinau, kaip juos dabar nuraminti, labai sudėtinga. Bendros nuomonės dėl skalūnų dujų žvalgybos ir gavybos Europos parlamente nėra. Jo nariai pasidalijo per pusę. Vieni už, kiti prieš skalūnų dujų išgavimą. Šiandien yra labai svarbu gamta. Ir jeigu yra nors mažiausia galimybė, kad mes užteršim šitą gamtą, mes turėtume palaukti. Mes turėtume sulaukti tokių technologijų, kad nebūtų nei 1% galimybės užteršti gamtą. Parlamentaras įsitikinęs, kad žemės gelmių turtai ir jų gavyba turėtų būti valstybės reikalas. Ir ji pati turėtų rūpintis visais procesais. Kodėl mes neturim tokie pat būti kaip Norvegai, kurie neleido prieš 20 metų, kad atsirado nafta, jie ten visokių pacukų lakstė. Irgi labai norėjo greitai paimti plioską. Neleido. Ir Norvegai, Briuselį sutinku, sako, mes šiandien dėkingi tai vyriausybei, kuri prieš 20 metų priėmė tokį sprendimą. Valstybė pati tvarkus ir visi pinigai eina valstybė. Sprendimą dėl skalūnų dujų žvalgybos ir gavybos vyriausybė priims gavusi mokslininkų išvadas.